Sveiki, pristatysiu Jums garso apdorojimo galimybes programa Audacity. Šią programą apdorotas bylas galėsite naudoti ir darbui, ir asmeniniams poreikiams. Pavyzdžiui, norėdami paruošti paskelbti internete įdomią žmogaus kalbą, ar išsiųsti elektroniniu paštu papasakotą anekdotą. Iš pradžių mums reikės dviejų dalykų – pačios programos ir skaitmeninių garso bylų. Šiuo adresu galime parsisiųsti mano minėtą programą Audacity. Beje, ji yra nemokama. Štai, nuoroda į mums reikiamą versiją, tad spauskime ją ir parsisiųskime įdiegimo bylą. Man taip pat reikės kelių priedų šiai programai, taigi parsisiųsiu ir juos. Jie išplės ir taip nemenkas Audacity galimybes. Na, o kol siūsiu ir dieksiu programą, paminėsiu keletą būdų, kaip gauti skaitmeninių garso bylų. Visų pirma, jas, kaip ir šią programą, galite parsisiųsti iš įvairių šaltinių internete. Galite įsirašyti jas patys, naudodamiesi išoriniu ar integruotu mikrofonu kompiuteryje. Galite persikelti iš skaitmeninio diktofono ar kompaktinių diskų. Taip pat galite panaudoti garso takelį iš turimos vaizdo medžiagos. Na, o kol vardijau šiuos būdus, jau įdiegiau programą. Paleiskime ją. Štai ir pirmasis siurprizas. Programa ne tik nemokama, bet ir turi lietuviškąjį variantą. Labai malonu. Štai mūsų programos langas. Pradėsime mokytis ją naudotis nuo paprastų dalykų. Neseniai dalyvavau įdomioje paskaitoje ir ją įsirašiau. Tad pažiūrėkime, kaip galime apdoroti šią medžiagą. Visų pirma, į programą reikės įsikelti reikiamą bylą. Meniu spaudžiu failas ir išsirenku punktą Atidaryti. Štai minėta paskaita. Kol kas atidarysiu pirmąją jos dalį. Taip vizualiai atrodo atidaryta byla. Čia matome pauzes. Pagal jas galime intuityviai atskirti sakinius ir žodžius. Pradėti groti bylą paprasta. Pasirinkite vietą, nuo kurios norite klausyti, ir spauskite mygtuką play. Sustabdyti grojimą galite mygtuku stop. Tačiau ir pradėti grojimą ir sustabdyti jį yra gerokai patogiau naudojant tarpo klavišą. Pastovus bendravimas su skirtingo psichologinio ir emocionalaus. Naudodami šiuos įrankius galite didinti arba mažinti garso grafiką. Pasirinkite jums reikiamą ir patogų dydį, jis priklausys nuo jūsų ekrano ir garso bylos trukmės. Su programa jau susipažinome, tad pažiūrėkime, kaip galime suredaguoti šios paskaitos įrašą. Kaip atpažinti pauzes jau rodžiau. Čia matome dar vieną pavyzdį. Pradėjau įrašinėti anksčiau nei lektorius kalbėti. Tad čia yra nereikalinga ilga pauzė. Pašalinti šią pauzę itin paprasta. Pažymėkime ją pelyte ir spustelėkime šį mygtuką. Matote, pauzės nebeliko. Ta pati padaryti galima mygtukais Ctrl plus X. Pašalinkime pauzę ir įrašo pabaigoje. Pauzių nebeliko, tačiau kiek pamenu, lektorių kažkas buvo sutrukdęs. Vidiniai konfliktai iškyla tarp skirtingos. Ne čia. Taigi, vidiniai konfliktai paprastai iškyla tarp skirtingo žmogų. Na, kažkas ne ten pataikė. Iškirpkime ir šią vietą. Tai daroma lygiai taip pat, kaip ir su pauze. Pažymime ir iškerpame. Iškyla tarp skirtingo žmogaus patirti. Atrodo, kad iškirpau per daug. Padarykime šioje vietoje mažą pauzelę. Nukopijuosime čia esančią pauzę į mūsų sudūrimą. Tam skirtas mygtukas kopijuoti. Tačiau mes galime pasinaudoti klavišų kombinaciją. Ctrl plus C. Norėdami tiksliai įkelti pauzę, sumažinkime grafiką, padėkime žymeklį tiesiai mums reikiamą vietą ir spauskime Ctrl plus V arba mygtuką įkelti. Vidiniai konfliktai iškyla tarp skirtingos žmogaus patirties skirtingose lygiuose, pavyzdžiui. Man pavyko iškart. Sujungimas skamba kaip natūrali pauzė, tačiau jei ji būtų per ilga, galėtume iškirpti jos dalį. O jei per trumpa, dar kartą įkelti arba padauginti jau nukopijuotą pauzės fragmentą. Sutvarkime pirmą paskaitos dalį. Tačiau jei pamenate, jos buvo dvi. Prijunkime antrąją dalį prie pirmosios. Atsidarykime ją kaip ir pirmąją dalį. Kaip matote, jie atsidarė naujame lange. Pažymėkime visą paskaitos medžiagą ir nukopijuokime ją. Pažymėkime vietą, nuo kurios norime įkelti antrąją dalį ir spauskime įkelti. Na, antroji dalis jau prijungta.
Beje, visą mūsų, galima sakyti, projektą kartais pravartu išsaugoti, kaip ir esate įpratę dirbdami su kitomis programomis. Išsaugoję šį projektą, vėliau galėsime pratesti darbą. Taip pat neprarasime darbo, jei kiltų kokių nors nesklandumų. Garso takelio daugiau nebekarpysime, tačiau pažiūrėkime, kaip galime patobulinti jo kokybę ir skambesį. Labai aiškiai matyti, kur prasideda antroji paskaitos dalis. Mat po pertraukos persėdau į kitą vietą, todėl lektoriaus balsas įsirašė tyliau. Suvienodinkime abiejų paskaitų garso lygius. Antrosios paskaitos lygį reikia normalizuoti. Šis efektas pakelia garso lygį iki didžiausio, kuriame dar nėra iškraipimų. Palikime standartinius nustatymus, jie mums tinka. Tuomet spauskime OK. Štai dabar paskaitų sudarimo vietoje nebebus girdėti garso lygio pokyčių. Gal informaciją ir išsiaiškinti faktus. Šioje paskaitoje kalbėsime apie stres. Girdite? Antroje paskaitoje girdimas aidas. Taip yra todėl, kad po pertraukos perėjome į kitą auditoriją. Šio aido panaikinti dėja neįmanoma. Tačiau norėdami suvienodinti abi dalis, mes galime uždėti aidą ir ant pirmosios. Tam mums reikės kito efekto, tačiau viskas daroma taip pat kaip ir prieš tai. Pažymime sritį, kuriai norime priskirti efektą. Ir išsirenkame reikiamą efektą, šiuo atveju aidą. Nežinant, labai sunku nuspėti, kokį poveikį turės šie skaičiukai. Tačiau prieš pritaikydami efektą galime perklausyti įrašą. Skirtingų žmonių pasaulio žemėlapiai gali būti itin skirtingi, žiūrinti tuos pačius dalykus. Matyti, kad standartinė reikšmė yra per didelė. Aidas vėluoja per daug, tad sumažinkime ir vėl paklausykime. Skirtingų žmonių pasaulio žemėlapiai... Na, dabar tinka. Šiek tiek užtruks, kol šis efektas bus pritaikytas visai paskaitai. Ko gero esate girdėję, kaip kokio nors muzikinio kūrinio pabaigoje muzika nutildoma po truputį. Padarykime tą patį su šios paskaitos pabaigoje girdimo auditorijos triukšmu. Pažymėję paskaitos įrašo pabaigą pritaikykime efektą tylinimas. Taip klausytojas lengviau supras, kad paskaita jau baigėsi. Šiai paskaitai trūksta pristatymo. Įrašysiu jį pats. Tą man te reikės prie kompiuterio prijungto mikrofono. Paskaitos projekto neuždarykime, sukurkime naują. Ar mikrofonas tinkamai prijungtas ir ar jo garso lygis ne per didelis, sužinosite spustelėję garso lygio matuoklį. Viskas gerai. Jei reikia, sureguliuokite mikrofoną taip, kad jums šnekant garso lygis būtų netoli 0 decibelų, tik jokių būdų jo neviršytų. Esu pasiruošęs reikiamą tekstą, tad spaudžiu įrašyti. Pristatoma paskaita apie streso valdymą. Malonaus klausimo. Na, mano balsas sėkmingai įrašytas. Dabar jį tiesiog nukopijuokime ir įterpkime į paskaitos projekto pradžią, o tai padaryti jau mokame. Lygiai taip galite sutvarkyti savo garso įrašus. Na, o prieš įrašinėdama šią paskaitą aš aišku paprašiau lektoriaus leidimo. Jis sutiko ir pasakė, kad galiu šios paskaitos įrašą paskelbti viešai. Išsaugokime šios paskaitos įrašą į vientisą bylą. Išsaugosiu ją dviem formatais – WAV ir MP3. Tai padaryti paprasta. Meniu renkamės failas ir eksportuoti kaip WAV. WAV formatą pravartu rinktis, kai norime išsaugoti aukščiausią garso kokybę. Tačiau, kai visada tokiais atvejais, šis formatas diske užima daugiausiai vietos. Lygiai taip pat eksportuosiu ir MP3 formatu. Tai reikia pasirinkti šį punktą. Na, o MP3 formatas tai geriausias pasirinkimas, kai norime kokybės ir mažesnio bylos dydžio. Čia suvesta informacija bus išsaugota kartu su byla. Ją rodys grotuvas. Šią mažą MP3 bylą įkelsiu į internetą, kur visi norintys galės paklausyti šios įdomios paskaitos įrašo. Taip pat įsiųsiu keliems draugams. Na, o didžiąją kokybišką versiją pasiliksiu sau.